Kaip čia matos? Tai prisirašiau pagaliau papasakoti apie savo Patagonijos kelionę. Tai 25 metų sausį aš nusprendžiau leistis į dar vieną solo kelionę, tik šį kartą į Pietų Ameriką. Ir nors keliavau po Argentiną, Čilę, Boliviją, Peru ir Gvatemalą, šiuose video noriu papasakoti apie tai, kaip man sekėsi Patagonijoje. Kelionę pradėjau nuo Buenos Aires, tai pagrindinis taškas, iš kurio toliau galima pasiekti Argentinos Patagoniją. Tai nors praleidau čia nepilnas 2 dienas, man labai patiko, apsistojau Soho rajone, kuris iš tikrųjų šiek tiek priminė ir New Yorko Soho rajoną, tik su daugiau spalvų. Koks mano cute Airbnb. Čia tiesiog bendra erdvė ir ten yra kambariai. Tai aš vienam iš kambarių apsistojus, bet čia yra kaip cute. Katiniukas yra. Kaip čia suprasti? Ką? O jūs už nuomą sumokėjot? Tai šiaip dar vieną svarbų dalyką turėjau padaryti Buenos Aires, tai išsiimti grynuosius pinigus. Tai padaryti vietiniuose ATM-uose yra žiauriai brangu. Kiek aš atsimenu, kažkas svyruoja per transakciją apie 10, 15 ir daugiau dolerių. Tai vienintelis pigus, saugus, greitas būdas yra tai padaryti per Western Union accountą, kur aš galvojau, man niekada neprireiks šito banko, bet būtent šitoje kelionėje tai buvo pagrindinis bankas tam. Tai turi atsidaryti Western Union accountą, ten persivesti eurus, juos konvertuoti į argentinietiškus pesus ir tada pasirinkti sumą, kiek tu norėsi išsimti grinų jau pačioje Argentinai. Tai gal skamba sudėtingiau negu atrodo, iš tikrųjų ten viskas labai sklandžiai veikia, tai vienintelis dalykas, ką turi padaryti, tai jau pačioje Argentinai nueiti į Western Union padalinį ir pasakyti koduką, kurį tu gauni per tą appsą, pasakyti sumą, kiek tu nori išsikešinti, nors jie viską mato, bet nežinau, čia gal kažkoks papildoma patikra ir viskas, ir tada gauni savo kešą. Ir dar vienas dalykas, kuris man pasirodė įdomus, kad šiaip Argentinoje yra labai didelė infliacija ir jie turi tokius 2 pagrindinius kursus, tai oficialų kursą ir black market arba kaip jie vadina blue dollar kursą. Casual tiek pinigų nešiuojasi. Čia taip atrodo 200 eurų. Tai anksčiau, pavyzdžiui, kešo vertė būdavo vos ne 2 didesnė. Tai vadinasi, jeigu tu mokėdavai visur kešų, būtent pasiėmus pinigus iš Western Union, nes jisai pakeisdavo pinigus pagal blue dollar rate, tai už viską mokėdavai apie 50% pigiau. Bet dėja šitas reitas dabar yra praktiškai išsilyginęs ir yra labai didelis skirtumas, ar tu mokėsi kešo ar kortele. O bet tačiau, kaip ir visur keliaujant, reikalingas yra kešas tokiems ekstra atvejams, jeigu tau reikia pasigauti vietinį taksą ar kažkam duoti tipsų ir panašiai. Tai labai atsiprašau šitą labai ilgą japą apie Argentinos pesus, bet tikiuosi, kad gal kažkam buvo įdomi šitą info. Patagonija užima labai didelę teritoriją, driekiasi ir per Argentiną, ir per Čilę. Aš savo kelionę pradėjau nuo Argentinos Patagonijos ir vieno iš pagrindinių taškų miesto El Calafate. Rumturas, miegosim 3, gal 2, nežinau, čia bus mano lova. Šiaip jaukus toks hosteliukas, turim virtuvę, spinteles aišku, dušas.
Kaip įdomu, kad dušas yra tiesiog kambarį. Nes dažniausiai būna kažkokia dušo erdvė. Nėra blogai. Jauku, faina. Pats miestelis man buvo visiškas Twin Peakso vaibas, o šiaip tai yra pagrindinis taškas, iš kurio toliau vyksti į Perito Moreno ledyną. Patagonijos balandžiai. Tai nusipirkau keliom dienom maisto, biškai kažką pusryčiam, vakarieniai, nors šitas hostelis duoda pusryčius. Bet vakarieniai, paskui čia kiaušinių, vaisių, pupelių, tuno. Ir rytoj varau į tą ledyną, tai reikia pasiruošti visai dienai maisto. Tai verdusi dabar savo vakarieniai makaronus ir rytoj bus. Nusipirkau dėžutę. Tai va. Kažkaip įtariu, kad nebus labai skanu. Bet čia eat outant yra žiauriai brangu. Dėl to suksimės taip. Ant makaronų, kiaušinių ir vandens. Penki iš 10. Na, kas keliauja taip. Bet būna, kas keliauja taip. Aš galėčiau tilpti šitą lagaminą. Ant kiek žemai yra antro aukšto lova. Šiaip yra 8 valandos, čia temsta tik 10. Aš jau žiauriai noriu miegoti. Rytoj 7 keliuos ir varau į ledyną. Nosotros en este momento estamos transitando en la provincia argentina after Buenos Aires. Today in the waterways you are going to see the iceberg. Tai pasirinkau važiuoti čia su turu, nes ant ledyno lipti galima tik tais su turu, aišku. Ir kol kas labai faina, šiaip aš labai seniai buvau kažkokiam ture, nes dažniausiai viską lankau savarankiškai, o čia sėdi tam autobuse, fotkini, filmuoji, tau dar kažką papasako labai įdomaus. Tai, žodžiu, labai faina, labai džiugiuosi, kad pasirinkau taip čia nuvaryti. Dar nesu pietavus su tokiu geru vaizdu. Wow. Ir jeigu čia kantriai pabūni, ledas, jisai krenta, tirpsta. Ir tas garsas kilimo ir kritimo į vandenį. Man šiurpas eina, sak, per visą kūną. Šiaip žinote jausmą, kai pamatot kažką social media, kažkokią vietą ir tada ten nuvažiuojat ir jinai nepadaro tokio įspūdžio tiesiog. Ir man čia yra vienas didžiausias social medijų minusų, kad tu tarsi prispolini savo ir tada nebūna tokio džiaugsmo ir galiu pasakyti, kad jokios nuotraukos neperteikia to, ką pamačiau gyvai. Visa, koks jisai yra didelis ir masyvus ir tiesiog. Tai labai džiaugiuosi, kad šitos vietos man nesugadino social media. Bet dabar bus fun part. Dabar einu atgal į autobusą ir dabar plauksim iki šiaurinės ledyno dalies ir lipsim ant jo.
šalmukus, užsidėsim dar batų kates ir varysim ten. Ti guardiamo, che si hace la montañita. Tai šitas mūsų žygis truko apie 2 valandas, reikėjo šiek tiek laiko įprasti eiti su tokiom dideliam ir sunkiom katėm, bet tik su jom ant ledyno gali vaikščioti visiškai stabiliai ir jausti saugiai. Man gal didžiausią įspūdį padarė visokie plyšiai ir vandens baseinai, kurie, kaip gidai pasakojo, visada susiformuoja naujose vietose, kai kurie gali būti labai gilus, tai svarbu buvo žiūrėti, kur eini ir netyčia neįkristi. Ir dar tai, kad vanduo čia yra labai švarus ir galėjom tiesiog tiesiai iš jo gerti. Tai tikrai pats skaniausias vanduo, kurį aš kada gėriau. Tai buvo tikrai viena įsimintiniausių mano turėtų patirčių. Tai pačiam gale mus gidai, kas norėjo, vaišino viskiu arba tuo pačiu ledyno vandeniu. Ir tada laivu kėlėmės į žemyninę dalį ir judėjom atgal į miestą. Jedu. Mažyliai, šiltatės. Man patinka, kad čia šuniukai tiesiog visur mėtas. Vis tiek pagalvojau, kad šitas negyvas. Toks papuojas. Kažkaip taip. Outfit of the day. Kraustusi šiandien į kitą miestą. Tai varau pasimti kavos ir tada į autobusą. Remember back to when you did.